Sveikučiai! Šiandien mano kamade paprastas viščiukas broileris, pagardintas itališkų žolelių mišiniu. Kaip pagrindą, aišku, naudoju druską, taip pat 5 pipirų mišinį ir granuliuotus česnakus. Bet papildomai dedu dar tokį specialų makaronam šiaip skirtą itališkų žolelių mišinį, kur pagrindą sudaro aitriosios paprikos, česnakai, taip pat bazilikai, petražolės ir kai kurios kitos žolelės. Rūkinant kiaulieną arba žuvį jie labai tiko, tai nutariau pabandyti dar ir su vištiena. Paprastai mėgstu kepti kukurūzinį viščiuką, bet šį kartą nusipirkau tiesiog paprastą viščiuką broilerį. Bus taip pat skanu. O vištą šiandien kepsiu tiesiog paprastai, taip kaip galima kepti orkaitėje, tai yra jos neperpjausiu, o visą tiesiog kepsiu padėjęs ant grotelių. Šiaip esu išbandęs kamadę kepti labai įvairiais būdais ir gana egzotiškais irgi, tai galit pasižiūrėti mano kitus vištos video, o tokiu būdu niekada dar nekepiau turbūt, nes paprastai barbekiu yra specifinės technikos, kurios leidžia arba tolygiau iškepti, arba labiau paprieskoniuoti tą vištą, bet šį kartą kepu tiesiog visą viščiuką, įtrindamas jį į prieskoniais, tai svarbu, kad tų prieskonių viduje būtų pakankamai daug ir kad būtų paprieskoniuotos visos vietos. Kadangi višta yra labai didelė, tai dar papildomai druskos uždedu jau paprieskoniavus vištą, kad šiek tiek geriau pasimarinuotų. Kitą dieną kuriu kepsninę ir kepsiu vištą maždaug 150-170 laipsnių temperatūroje. Kol kaista kepsninė, dar kad tolygiau višta keptų, tiesiog surišu jos kojas, taip tiesiog bus vienodesnė forma ir tolygiau keps. Šiaip nėra ko gero būtina taip daryti, bet kadangi kepu pirmą kartą tokiu būdu, tai darau viską, kad būtų kuo geresnis rezultatas. Juolab, kad tikrai nėra sudėtinga. Įsidegus anglims dedu sistemą su deflektorium ir dar dedu antrą deflektorių. Mano mintis yra tokia, kad kaip orkaitėj višta turėtų kepti labiau iš visų pusių, ne tik iš apačios. Tai uždėjus 2 deflektorius tiesiog mažiau karščio ateis iš apačios. Ir tada dedu nulašėjimui indą, kad nevarvėtų viskas ant deflektorių ir dedu groteles. Groteles dar šiek tiek pakaitinu, kad mažiau priliptų ir taip pat dar patepu augaliniu aliejum, kad tiesiog vištos oda nepriliptų ir būtų gražesnis vaizdas. Vištą dedu specialiai kojomis į galinę kamado dalį, nes ten būna dažniausiai šiek tiek aukštesnė temperatūra, o būtent tamsiai mėsai kojoms reikia aukštesnės temperatūros, kad jos iškeptų. Jeigu krūtinėlės temperatūra turėtų galutinė būti apie 74 laipsnius, tai kojos turėtų pakepti iki 80 ar net 90 laipsnių. Aš įdėjau vištą į kamadą šį kartą, kai jo temperatūra buvo apie 150 laipsnių ir viską pamažu šildau, tai netidarau pilnai angų, o palaukiu, kol viskas natūraliai įkais. Dar papildomai, kad būtų skanaus dūmo, įdedu medienos pagaliukų į apačią po anglių turiniu. Naudoju alksnio medieną. Na ir toliau, šiek tiek prižiūrėdamas temperatūrą, kad jinai nepakiltų daugiau negu koks 180 laipsnių, kepu vištą joj nieko tiesiog nedarydamas. Visą laiką kepsiu vienodai, tai yra nei apversiu, nei apsuksiu jos. Paprastai kepu šiek tiek kitaip, bet šį kartą tiesiog norėjau pabandyti, ar kamadas tikrai yra orkaitė. Kepant tokio dydžio vištą kitais būdais, kai jos svoris yra apie 2,4 kg, jį iškepa per maždaug 1:45 minutės iki 2 valandų. Ir kiek matau, šiuo atveju kepa maždaug panašiai, tai didelio skirtumo nėra, ar ta višta yra perpjauta, pavyzdžiui, per pusę, ar jinai yra padaryta jos išklotinė, kepimo laikas nuo to nelabai priklauso. Bet kas šiek tiek skiriasi, tai yra kepimo tolygumas. Tai matuojant temperatūrą skirtingose vietose, tikrai matosi, kad tas kepimas nėra vienodas. Ir šiuo atveju labai gerai padariau, kad padėjau tą vištą būtent kojomis į galą. Tai kojos yra tikrai ženkliai stipriau kepa, negu kepa krūtinėlė, bet taip ir turėtų būti. Bet kokiu būdu kepant vištą, svarbiausia yra neperkepti krūtinėlės. Tai aš nuimu ją, kai temperatūra pasiekia maždaug 70-72 laipsnius ir dar ta temperatūra šiek tiek paaugs, kol višta ilsisi. O kojų dalies temperatūra gali būti ir gerokai aukštesnė, tai šiuo atveju yra apie 90 laipsnių. Na ir ką, vištai šiek tiek pailsėjus galima ją pjauti. Tai pirmas dalykas yra, kad kepiau nejudindamas jos ir neapversdamas,
tai iš apačios gavosi šiek tiek mažiau prikepę, oda tokia nelabai prikepusi, bet iš kitos pusės vaizdas tikrai puikus. Pati višta yra gerai iškepusi. Vienintelis dalykas, kad oda šiek tiek yra mažiau prikepusi negu norėtųsi, tai jinai tokia truputį kietoka, bet čia dėl to, kad tiesiog nenorėjau jos dar labiau perkepti ir nuėmiau šiek tiek anksčiau, kol dar ta oda nespėjo prikepti. Bet kitais atžvilgiais puikiai išrūkinta iškepta višta. Bet ar tai yra geriausias vištos kepimo būdas kamade? Tai turbūt ne. Man sakyčiau, kad geriau yra visada išklotinę daryti, nes taip daugiau prieskonių galima pridėti, jie tolygiau pasiskirsto. O jeigu norisi kepti visą vištą, tai geresnis būdas tikrai yra ją kepti ant skardinės tuo vadinamu būdu, o dar geresnis rezultatas, jeigu kepama jinai ant besisukančio iešmo. Bet, žinoma, ir toks būdas yra tinkamas, jeigu norit išsikepti vištą paprastai, neįdėdami daug pastangų. Na, o koks gavosi skonis su tais itališkais makaronų prieskoniais? Tai su tokiais prieskoniais esu daręs kiaulieną, taip pat esu rūkinęs lašišą ir buvo labai geras rezultatas. Šiuo atveju vištai gal jie ne patys yra geriausi, tai buvau tiesiog nustebintas, kad nebūtinai geras skonis dera prie visko. Bet dabar tai tikrai žinosiu. Skanaus ir iki kito karto.